Rašytojų sąjungos leidykla išleido 3 jaunosios kartos poetų poezijos rinktines – Vytauto Stankaus Iš veidrodžio už, Vainiaus Bako Kas vėjo vėjui bei Pauliaus Norvilos Buitinė. Apie tai, kaip poezija tapo jų gyvenimų dalimi ir apie pačias knygas pasakoja patys autoriai. Važiuojant mašina, į mašinos priekinį langą atsitrenkė laumžirgis ir užstrigo tarp lango stiklo ir valytuvo. Ir aš visą likusią kelionę kažkaip žiūrėjau į ten jo tas kojas plazdančias ir po to atsirado pirmas tekstas toks. Toks va tas ir atėjimas, nežinau, čia aš atėjau, čia pas mane kažkas atėjo. Likimas leido pažinti labai gerą mokytoją nuo pat pradinių klasių. Pradėjęs rašyti, pradėjau kurti eilėraščius. Ir sakau, tėvai, mokytoja, mano senelis, kuris rašydavo eilėraščius. Tai buvo vis tiek tie žmonės, kurie pakursydavo tą kūrybinę ugdymą. Pradžioje, kadangi aš į poeziją kaip ir atėjau iš niekur, net nieko nežinodamas apie ją ir taip toliau, tai pradžioje aš bandžiau turbūt sukurti tą pasaulį pats, o dabar per tą visą laiko tarpą, kuris skyrė 1., 2, tada jau 3 knygą, supratau, kad tas pasaulis jau sukurtas ir dabar tiesiog jau nebebandau jo sukurti, tik tais gal atrasti, pažinti kažkaip. Tai turbūt toks pagrindinis skirtumas, nors iš esmės visien esmė, manau, ir nelabai turėtų skirtis, aš kaip ir tas pats. Nors per tiek laiko, kaip pasikeičia žmogus, kiek 7 metai reikia, kad pasikeistų, tai jau čia suėjo. Kalbėti apie tai, ką pats žmogus sukuria, taip pat lengva kaip ir sudėtinga, juk eilėraštis sielos įkvėpimas, intymus išsakymas. Taigi, kas svarbiausia naujuosiuose poetų kūriniuose, kokios temos bei motyvai dominuoja poezijoje ir kuo šiandien išleistos rinktinės skiriasi nuo ankstesniųjų. Per visą knygą eina keletas pagrindinių leitmotyvų. Tai laiškų motyvas. Per visą knygą eina laiškai, daug sniego, daug žiemos ir tylos nemažai. Formos yra ten ir klasikinės formos, yra eiliuotų tekstų ir yra visiškai modernios formos, galbūt galima taip sakyti, tai fragmentuoti tekstai. Šitie gūsiai, vėjas, kuris keičia kryptį, kuris kartais būna vakaris, šiltas, švelnus vėjas, kartais būna šiaurinis, keičiantis visas nuotaikas. Tai va šita knygos koncepcija ir būtų ta vėjo dinamika. O šiaip knygoje išbandau įvairias formas, tiek tradicinės eilėdaros, rašau ir sonetus, silobotoninę eiliuotą poeziją ir verlibrą, ir tokius trumpulius, neva haiku, bet ne visai. Stengiuosi nustebinti save. Kol man sekasi nustebinti save, tol manau, kad viskas gerai. Kol dar sugebu tiksliau nustebinti save. Tai čia per knygą pastabumui lavinti, pastabumui, nuostabai kitiems iš to kylantiems dydžiams. Nors realiai tekstai nebuvo rašyti konkrečiai šitai knygai, konkretų laikotarpį nelabai galim taip apriboti. Kai kurie tekstai yra, kurie nepateko į 2 knygą, kai kurie buvo parašyti dar prieš pasirodant 1, bet kažkaip jie visi susigrupavo, susidėjo ir buitinė. Tokia į virtuvę namų knyga. Tas veidrodis jisai atkeliavo iš vaikystės, turbūt mane vaikystėje svaigindavo toks dalykas, kai į didelį veidrodį nukreipi mažą veidroduką ir atsiveria tas toks koridorius atspindžių. Mane tas žavėjo, tas dalykas, pats koridorius, reiškia, man kažkaip atrodė, kad ten yra įmanoma kažkaip patekti. Nu ir dabar iš esmės atrodo, kad ten įmanoma patekti kažkokio taip būtų. Vienas dalykas, o kitas dalykas yra, kad vienas toks kinų išminčius sakė, jog pasaulyje yra 2 iš tikrųjų patys siaubingiausi dalykai.
tai yra lytiniai santykiai ir veidrodžiai. Todėl, kad tiek vieni, tiek kiti didina žmonių skaičių. Poezija savyje talpina tiek daug – meilę, prisiminimus, neapykantą, ilgesį, mąstančio žmogaus sarkazmą, viską, kas žmogiška. Nepamirškime skaityti lyrikos, kaip atspindžio to, kas vyksta mūsų sielose.